Sveiki, šiandien turime 5 klasės G serijos bomba. Atliksime ZF8 pavarų automatinės dėžės aptarnavimą. Keisis karteris, nes karterį integruotas filtras, keisis tepalai. Ką, kimbam į darbus. Tepalas gan juodas. Jis originaliai naujas toks žalsvas, ne šviesus rusvas. 8-bėgis, 6-bėgis yra šviesus, 8-bėgis žalsvas. Toks tamsokas. Mašina 17 metų. Beveik 10 metų, 8 metai. Turbūt bus nekeista. Rida virš 300 000. Pažiūrėsim, kelintų metų filtras. Taip, turim 40 žvaigždutę. Žinau, kad bus viduj tepalo, bet tepalas reikia gražiai nuimti. Pasilikau ant 2 varžtų, kad patogiau. Beveik pilnas viduj. Taip, ką čia turim? Tepalas gan tamsus. Pats aliuminio korpusai visi švarūs, gražus, tik tais, kur metalinės detalės, ten matyti įsimagnetina, truputėlį yra tų nuosėdų. Manau, iškart truputėlį apvalau ir užsidedam kitą filtrą, kad mums nelašėtų ant galvos.
pasiemu geležtę, truputėlį prasivalom kraštus, čia šiaip labai švaru, vis tiek kažkur užkurėjimai kažkokie, nusivalom. Pakuojam naują filtrą. ZAP. Originalas. Pridėti visada varžteliai, užpilimo varžtas. Vat, yra pats karteris. Čia visada dar patikrinu, ar tikrai prisuktas. Galbūt koks robotukas nedasuko, po to turėsim problemų, leis. Plasmasinė veržlė, sukas tik 8 niutonai, kad neprasukt. Taip, integruotas filtras pačiam karteriui. Data, ar turim datą. Vat, apie ką buvau kalbėjęs, yra ratukas ir yra data su rodiklyte 25 metų. Dabar 25-ieji, tai dedam filtrą. Ten pažiūrėsim, kai paskui, kai nelašės ant galvos, kelintų metų. Ir taip. Susivienodinam ar toks pat. Esu turėjęs vieną kartą papuolęs buvau. X-ui kažkokiam formos netokios buvo. Atrodo toks pat. Taip. Pasiruošiam varžtelius. Visur apsivalėm, švaru gražu. Išsiputinėjom, kad nebūtų nei dulkelės. Statom ir jaučiam, kaip tas filtro gumelė taip, jaučiam, kaip įeina į vidų. Prisikabinam ant kelių varžtų. Taip, dabar nelašam galvos, susisukam visus varžtus su pirštais. Taip, prisisukom su pirštais. Dabar suksim, programą rodo žvaigždutę, taip sukiot, kad tolygiai prisitemptų. Jėgą nežiūriu, nes vis tiek ten yra gumelė ir plasmasinis karteris, gumelė truputį iškilus. Ir vis tiek veržimas, kai pilnai prisispaudžia plastikas prie dėžės, gumelė susispaudžia. Tai ten nėra ko nedaveršt, tiesiog jauti, kaip prisispaudė, įtempinė ir viskas. Tai esu žiūrėjęs, kad verži palei niutonus, bet taip ir gaunas. Tai tiesiog prisitempia karteris, plastikas jau į dėžę atsiremia ir nei perverši, nei nedaverši. Tai tiesiog sukam.
taip iš rankos pritempiau švelniai, zigzagais, po to ratuku pasitikrinau, ar tikrai viskas prisiveržia ir jaučiasi kaip tiesiog prisitempia. Ir dabar truputėlį švelniai tiesiog patempsiu ir tiek. Taip, susitempia varžtai, viskas. Toliau pasitikrinam kopkę, tiesiog švelniai iš rankos. Prisukta švelniai, tiek ir tai reikia. Galim pažiūrėti mūsų senąjį karterį, kelintų metų buvo. Magnetai apkibę kaip visi. Data. Vienas skaičiukas tarp 16-17, kitas 10. Mašina 17 metų. Tai surinkinėta gal 16, išleista 17, tai 16-17 filtras 10 mėnesių. Tai filtras originalas. Turim kaip kažkokio abrazyvo. Truputį nusipilsim. Kaip kalbėjau, magnetai visi jie būna apkibę. Pudra tokia. Čia tas normalu, tai magnetai tam ir yra. Čia tiesiog tos nuosėdos, kurios ne prie magneto prikibo, nusėdusius čia. Kažkokių stambesnių nesimato, to pudros kaip ir ganėtinai daug, bet kai tik 8 metai važiuoja, tai 8 metai ir 300 000, o kas apie 80 000 rekomenduojama, tai turėjo būti dar porą kartų jau keista, tai nebūtų tiek daug buvę. Tai vat, kaip kalbėjau, tarpinė ir kai veržėt, čia jau beveik lygiai. Nauja buvo iškilus guminė tarpinė ir kai veržėt, tiesiog plastikas prisispaudžia, gumelė susispaudžia ir nei perveršit, nu aišku, galit perveršti, prasukti varžtą, nutraukti varžtą, bet esmė protingai prisitempia, dasiveržia ir tiek. Taip, stambių drožlių nėra. Viskas tvarkoja, važiuos. Ir ką dabar? Prisiveržiam karterį, atsisukinėsim šoninę propkę tokią, užpilimo varžtą. Ir procedūra, kaip jau rodžiau kitai mašinai audiniai, užgesintam pilam, kol pradeda bėgti per angą, užsiveda mašiną, vėl pilam, kol pradeda bėgti, tada užsisukam, prasijunginėm pavaras, pasišildom nuo 40 iki 50, nedaugiau 50 temperatūrų, tai stengiuosi 40 tiesiog pasiekti. Ir atsukam propkę ir žiūrim, ar dapilt, ar nuleisti, kol tiesiog nebebėgs, kapsės
Ir taip patikrintas tepalo lygis. Užvestam visada. Ir tam tikrą temperatūrą. Taip, noriu parodyti užpilimo varžtą, kad truputėlį nepatogus priėjimas. Nenorėjau imti laikiklių visų, tai tiesiog su rakteliu pavyko atsukti. Atsuktas. Tai toks biškį priėjimas. O F serijos 8-bėgiai kažkaip patogu, nebuvo problemų tokių, čia truputėlį labiau suspaustai. Viskas atsisuko, gerai. Pasiruošiu tepalo, prisipilsiu į savo pneumatiniai tą įrangą. Pilsim tepalo, nu aš turiu, kaip jums jau rodžiau, ZF 8-bėgio nusipirkęs. Kad ne po litrą. O 20 litrų. Tų mažų bambaliukų daug šiukšlių paskui. Ir pilosi, na, manau, 7 gal litrus turėtų likti. Ir pasižiūrėsim. Tai pasiruošiu, prisipilau tepalo, pasidedu kažką lašėjimui ir susitinkam pilime. Taip, naudosiu šį kartą tokį angaliuką, patogiai įsikiš, laikysis. Taip, prisipyliau 7 litrus. Manau, liks kažkiek. Manau, prisipyliau 7 litrus. Manau, liks kažkiek. Prisileidžiu mašiną. Taip, tokį angaliuką. Statom, įsijungiam oro. Taip, ir užgesintam pilam, kol pradeda bėgti. Pasidedam, kad būtų kur bėgti. Bėga. Užsukau. Nieko daug nepribėgs. Pradėjo bėgti, užsukau, užsivedam, pilsim toliau. Kiek suėjo? Beveik 3 litrai susipylė. Tai turėtų užvestam suėj daug šiaip. Dar kokie 4. 4 nesueis. Dabar beveik 3, tai užvestam 2-3 dar tikrai. Matysim. Lipu užsivesti. Taip, užsivedėm. Pilam toliau. Pradėjo bėgti.
Įsukau, dabar šildysim. Įdomu, kiek susipylė. Dar 2 litrai. Buvo 3, dar 2. 5 litrai. Šiaip mažoka, 6 bėgiai tilpdavo daugiau. Ir 8 bėgė. Jeigu perki ZF pilną komplektuką su filtru ir tepalais, 6 ar 7 pridėdavo. Gal po to prajunginėsim Poweras ir paprašys dapilti. Matysim. Daugiau nepripilsi, kiek pati dėžė reikalauja, kiek prašos, tiek ir pilam. Taip, keliauju atsinešti kompiuterį, pasijungsim diagnostiką, pasižiūrėsim temperatūrą, prasijungsim Poweras. Mes viduj, jungiam laidą. Diagnostika. Autoviną ieškom. Diagnostika. Pasirenkam, ką norim. Drivas. Kur ta mūsų dėžė. Taip. Live data. Renkamės tą. Variklio temperatūra. O, kaip puikiai rašo. Dėžės temperatūra. 24. Vasara gerai, kai plus 30, užsivedė iškart. Nereikia net laukti, čia reikės luktelti. Dabar laukia žemiau 10 laipsnių. Viduj, kaip matom, 24. Kol laukiam, prasijunginiam Poweras. Taip, maždaug kiekvieną Powerą, 10 sekundžių. Pažiūrėsim, ar čia duoda per manualą pasijunginėti Poweras. Allroadui ten žiūrėjom nedavė. Pasižiūrim. Ir ką mes turim? Ten matom skydelėje S1. Duoda prajunginėti truputėlį. Tai tiesiog, ko laukiam, 25 laipsniai, prasijunginėjam Poweras. Parktronikai cypia, nebecipia. Dar tokio parktroniko mygtuko didelio nemačiau. Visas mygtukas parktroniko. Kokių 7 cm. Reikėjo užpildyti vietą turbūt. Įdomus dizainas. Tai tiek, galbūt trumpam išjungiu kamerą, sulauksim 40 laipsnių ir pasimatom. Stebim, ką mes turim 3.7, 3.8 jau. Galim taip. Taip, 3.8. Pasieksim, sulauksim 40, eisim tikrinti. Va, sulaukiam 40. Nuo 40 iki 50, tai turim 40, einam tikrinti. Tai pašilo truputį nuleisti reikia, bėga.
Taip, truputį nuleidom, kol nebebėgo su tokiais pertrupais. Lengva srovelė. Tai tiek. Nuleidom nedaug. Kokius 200 gramų, tai praktiškai 5 litrai. Gan ekonomiškai. Blogiau gal mašinai. Jeigu 7 keičias, geriau, daugiau atsišviežina. Čia tik 5. Žmogui pigiau. Tai tiek, 8-bėgė. G serijos 5 tik galų varomas. 5 litrai. Tai tiek, užsukam. Užsigesinu, užsuksiu kroklę, apsivalysiu. Susitvarkau. Prasivažiuosim, pasikelsim, viskas sausa, susidėsim apsaugai. Tai ką, tiek.